manęs niekas negali išgazinti. Nu, žmonės gali išgazinti, prasme, paimtų, sušautų, sakytų, tu daugiau nedarai kartu. Gerai, šiandien jūs ir to vėlais. Bet daugiau, nu, nėra kam išgazinti. Nėra tokio padaro. Jeigu nori būti geras fotografas, turi turėti gerą žmoną, kur išleistų, nes jeigu neišleis, nu, tai... Kuo skiriasi gal geriausi nuo pradedančių, kad geriausiai nepasitenkina niekada tuo, ką padaro. Niekada. Tai yra tai, ką padaro, visada gali padaryti geriau. Sveiki atvykę į Virtuozą. Aš Gerda ir šiandien mano svečias yra gamtos fotografas Marius Čiuplis. Tas pats. Sveiki, gyvi. Mano pirmas klausimas būtų, kuom dabar gyvena tos mylėtojai fotografai? Kuom visi gyvena, kuom aš gyvenu? Kuom jūs gyvena? Visi gyvena, nes nori kažko tai, kažką tai nufotkinti, o dabar yra visoks jauniklių metas. Tai visi laksto ir ieško, kur surasti kokių jauniklių ir taip atsargiai prieiti prie jų ir kad jie nieko nesužinotų ir juos nufotografuotų. Tai iš principo, mano metas lygiai toks pat. Tai yra, na, tai tik tai vat šiandien, pavyzdžiui, sėdėjau visą naktį varlių prūdė ir ieškojau kurkenčių katinėlių medvarlės. Vieno iš mano svajonį gyventimo tą svajonį, nufotkimo medvarlę, nufilmavau. Tai nevėl paskui rytą praleidau su vežiais gulėdamas trim ir paskui grįžau darbą. Tai va, tai to ir gyvena. O turit kažkokią tai specialią rutiną ryto ar dienos pradžios? Jo, visada. Jeigu mėgau namuose, tai prasme nemiške. Tai tada rutina yra atsikeli, dažniausiai keliuosi apie penktą, tada einu į virtuvę. Su paukščiais? Anksčiau dabar kelias apie ketvirtą, o trečią. Tai, bet jo, kažkokio balandžio mėnesį tai kartu su paukščiais. Ir tada einu į virtuvę, įsiverdu kavos. Pagal specialų čepulių receptą, kurį tėvas iš tėvo paveldėjau. Nežinau, kiek metų jis verda motinį kavą, tai aš lygiai taip pat metų verdu. Irgi, tai įsiverdu kavos ir einu skaityti dokumentų, dirbti, rašyti ir taip ir. Tai mano darbo metas yra geriausias. O 5-8, kol nereikia vaiko vežti darželį ir taip toliau. O jeigu miške pabundu, tai atsikeliu ir varau. Viskas tikrai nieko nedarau. Šiandien iš mašinos išvirtau ir vėl jau fotkinti. Kaip stovim. O per karantiną vis tiek buvo mažiau transporto, mažiau judėjimo. Ar pastebėjot, kad gamta pailsėjo, ar atsigavo kažkaip, ar jokios įtakos nebuvo? Buvo labai sunku pastebėti, nes aš buvau vienas iš tų, kurie buvo uždaryti Vilniuje ir negalėjau niekur išlėkti. Bet iš principo, žinoma, kad atsigavo vien teoriškai paskaičiavus. O tiesą pasakys, yra ne teoriškai paskaičiuota, kiek mažiau gyvūnų žūsta pamašinams. Nes daug mažesnis eismas, daug mažiau važinėja ir daug mažiau gyvūnų žūsta. Tai šitoj pliusai, toj vietoj, nu, aš nežinau, ar čia atsigavimas ar neatsigavimas, bet užterštumas irgi mažesnis visokiuose tose šalyse, kurios daug tenčia kultūrų nesidėčius. Bet tai čia mes greitai pasieksime tą patį lygį, nes dar vartojimas padidės. Grįšim į savo gerus vartojimo laikus, kad būtėse. Taip, o dabar gal prie fotografijos dar labai prieisim. Nuo kada supratote, kad norit eiti šitą sritį ir kodėl būtent tokį gamtos fotografiją pasirinkot? Nu, gamtos tai natūralu, nes aš gamtininkas nuo vaikystės, vos tik tai gimau, man nemanau, kad tai yra visokie labai darbas ir visi kiti padarai nuo pat vaikystės. Ir vėlgi paskui nuo 13 metų paauglystės vėlgi man nemergos rūpėjo, o paukščiai. Aš mani draugai pasimatymą pirmą kartą 11, pasimatymą į miestą įsivedė, kad pasižiūrėčiau, kaip žmonės atrodo 11 klasėje berods. Pasibučiavau berods 18 metų. Tai tik kadangi visą gyvenimą rūpėjo gamta, paskui Vilniaus universitetas, zoologas, iki magistro, tai vėlgi vėl gamta, tai natūralu, kad ir fotografija, kuri buvo irgi šalia visą laiką, bet jinai nebuvo tokia svarbi. Šiaip pat daug spaudėjau mygtukus ir galvodavau, kad labai krūtas esu, nors jau. Tai vat, prieš 11 metų supratau, kad nesu krūtas ir turiu mokytis, ir tada pradėjau pats mokytis. Kadangi vėlgi biologas,
fotografija, tai galiausiai nuo tos fotografijos. Tai fotografijos niekur nedėjęs mokės, mamos? Visiškai absoliučiai niekur. Knygos, internetas. Dabar internete tu gali viską surasti. Absoliučiai, tada nebuvo. Tada reikėjo, jaučiu, how to make sharp bird picture. Aš įdėdžiau kokį milijardą kartų į Google ir dabar jis pirmo vietą turėtų. Nes nu, visas puslapis perėjo, kaip padaryti ryškiamą, ko reikia, kaip ir taip toliau. Galbūt, kad gautum adatos aštrumo kamerą. Mm-hmm. Tai yra ne adatos aštrumo, o kaip aukštinį fotkinį, prisertinį jo akį ten kelis daug kartų ir aplink jį yra tokios plunksnelės, kaip pas mus blakstienas, tai taip būtų plunksnelės. Tai va, jeigu jos ryškios, tai viskas ok. Nuotrauka gera. Supratau. Kokybės standartą tokį. Na, nebūtinai tai turi būti esinė, bet... O vaikys ar būtų pradėtų kaimą prasidėlis, jeigu tai traukia gamtą nuo pat mažinės? Ne, aš visiškas kaimietis, aš moku visus kaimo darbus daryti, karvę melžti, jeigu reikėtų, gaučiau iš kojos ir čia galvo. Bet žinočiau, pavyzdžiui, kad reikia uodegą pririšti, kad negaučiau iš uodegos įleidę. Ir žolę pjauti moku, ir mėšlą išmėžti, ir bulves, ir rinkti, sėti, ravėti, viską iš įkas. Nu, taip, ne. Tai buvo normalus kaimiški darbai, nes mano vaikystė buvo kaimo. Seneliai gyveno šalia miesto, mes visą laiką tam praleidėm, visą laisvą laiką. Mieste gyvenau, bet į kaimą važinėjau. Ir aš kai iš pamokų bėgdavau, tai bėgdavau, nu kaip bėgdavau, aš išeidavau, praeidavau pro namus, pro langus, kad jau matytų, kad aš išeinu. Apeidavau namą, įeidavau į rūsį, persirinkdavau uniformą ir tada su dviračiu važiuodavau ten per visą miestą iki kaimo ir ten atėdavau. Paukščiai čia dvirau. Geras. Man irgi viskur patacinimai geriausi vasaras, tai pasimėtis kai. Ir mane bandė tėvai du kartus išvežti, ar vieną kartą į stovyklą, pionierį, tais laikais dar buvo pionierių stovyklos. Tai mes tiek su broliu, mums buvo toks išeidimas, tokia nesąmonė, tokios mes su kitais vaikais, su kitais žmonėms bendrauti reikia į stovyklą. Šiandien, va, pradėjom taip verkti, rėkti, kad mūsų po savaitės atgal pasiėmė. Nes vasarą turi būti kaina, viskas taškas. Taip, aš prisimenu kaimą, buvau prisirinkusi, kai matau, mes rankas brūžėlių. Irgi mane kažkaip traukia, kai jis taip pagamta, mane labai miško traukia, nežinau, kodėl, bet aš kaip būnu miške, aš taip atsipalaiduoju ir tiesiog man noris tą veikti. Bet tai vat nuo mažmės prisimenu, kai jau pasimėgus prisirinkau pilnas rankas brūžėlių ir jis tiesiog, mama, sakau, žiūrėkai, aš visą raudoną taškuotą esu tavo brūžiu. Jo, šitas daiktas raudonas yra madai. Tokie, nu, jie nėra baisiai mirtini, bet gal geria maldą šios savybės. Nieko nedarykit su tom brūdželiu. Tai sakėt, kad nebuvo laiko daug skirto pasimatymams ir trumpus, visiškai. Labiau skirėdėjams kitom patelėm. Jo, aš universitete pasirengu mano grandinės. Ta prasme, jau ten mano gyvenimas prasidėjo su brendu. Mm-hmm. Mokykloje jau buvo porą pasimokymų, tik tai jau turėjo viską. Tai buvo toks išskirtinis mitinas? Buvau ramiausias beveik klasėje iš visų bernų. Ir labiausiai ir labai kuklus buvau. Kukliausias iš visų, ko nepasakysiu turbūt. Ir labiausiai užknisdavo. Kai būdavo ten šok ratelė, bla bla bla, ir reikėdavo su mergaitė susitikti. Arba į gimtadienį pasikvietė darželiokė, kuri vis dar, jeigu žiūrėsi, Kristina, čia apie tave. Tai per gimtadienį atėjau, už vis negalėjau pakeisti šokį. Nors dabar šokų daugybę daug visko. Tai tada negalėjau pakeisti. Ir atsisėdom fotelį, pamačiau, nu, būdavo grafikas, kaip vieningi tai, parašyta, ką veiksim. 13 valandą šokį. O, ne, galvoju. Tai atsisėdau, įsikibau į fotelį ir mane su foteliu nutempė į aikštės vidurį ir sėkmė šokau. O pirmą moterį, su kuriuo šokom, buvo rusų kalbos mokytoja. Ir per vakarėlį iškvietė mane pašokti. Ir ten kaip vieną eilėms šokdavo. Vieną eilę vyrų, vieną eilę moterų ir visi. Geras. Šok. Tai va, su paukščiais ir žvėrim lengviau. O fotografija ta jūsų yra labiau kaip hobis ar kaip darbas? Nu,
kadangi dabar kažkiek pajamų gauna ir iš fotografijos, ir iš edukacijos, ir iš leidinių, tai gal kaip ir darbas skaitosi, bet aš galvoju, kad tai yra hobis. Visiškai hobis. Aš niekada nežiūrėjau taip, kad o, reikia dirbti. Ne. Koks durnis važiuos vakar, pavyzdžiui, baigėsi darbą, 6 valandą išvažiavau, kad tu 9 valandą būtum prie lazdyn, prie Lenkijos sienos. Po to, kad naktį pasidės su vardė. Nu, tai nėra darbas. O kaip ruošiatės prieš tas važiavimas, prieš tas sesijas varlių? Yra kažkoks pasiruošimo būdas? Aš užsidėtų kūrinės nemaikė, tai yra maškinėlis. Ne, jūs to tai. Džinsai visą laiką taip pat. Aš su jais varbuvau perkės ir jas. Nu, tik tai guminė patai buvo kičia, bet vienas kilė yra, tai buvo šlapė dar jaučiau. Aš nedaug vartoju, tai aš nusipirku vienus džinsus, vartoju tol, kol jie pasibaigė, tada nusipirku vienus pasipirku. Tai va, tai nėra jokio spec... Nu, ta prasme, aš turiu žinot, ką aš darysiu. Jeigu aš galvoju, kad man reikės bristi, plaukti ir taip toliau, nu, tai nardymo kostiumo ten yra slėptuvės. Jeigu galvoju, kad sėdėti miške reikės, tai jau vieną dalyką. Jeigu galvoju, kad trim dienom važiuoti, tai tada jau pasiruošiu į miestą, visą kitą. Bet jeigu ant vienos nakties, tai nieko ypatinga. Visą įrangą dažniausiai mano mašiną prikrauti iki lūgų visko. Vienas mūsų žmogus, kas netipsi mano mašiną važiuoti. Sakyt, kad man įdavėjau, kad naujausia ar kitas mašina yra. Ja, dabar mažiausiai koks 50. Tai jau matė, aš atrenkė pavarčiai. Ne, dabar šitie rūbai, nes aš buvau su tais rūbais, kuriuos nusilko mašinį, tai ir tas erkės nuo jų beginėja tą mašiną. Gyvenka ten, tai visą populiaciją susikūrus kolonija. Jeigu skristi į namus. Laisvai. Laisvai? Laisvai, taip. Jau, gamtos mylėtojas. Ne, nu, aš gamtos mylėtojas iki tam tikros ribos. Tai prasme, kur jeigu jos neperžengia mano laisvę, tai aš neperžengiu jų laisvę. Jeigu jos skraido kažkur, tai aš jų negaudu. Bet jeigu jos man fotografuojam kokią nors gyvytę, kai reikia susikaupti ir kokią nors sparvalį įsikandu, tas apiais ypač, kur margai sparnais ir žiūrom akim, arba kaip skaudžiai skanda. Tai vat, jeigu jis skanda, tai mano... Jokio gaidėšio nebūna. O buvo kažkokia situacija, po kurios galvojot, kad galiuot, nebėjau, aš daugiau talentą, negu fotkinsiu ir galbūt, nu, kažkoks įvykis, kur buvo baisu, ar išsigando nieko? Ne, manęs niekas gali žinoti. Nu, žmonės gali išgazinti, prasme, paimtų, sušautų, sakytų, tu daugiau nebėjai kartu. Gerai, šiandien jūs ir to vėlais. Bet daugiau, nu, nėra kam išgazinti. Nėra tokio padaro. Tu prasme, jeigu susirgčiau kuo nors lyga, jeigu ten, pavyzdžiui, kuo nors žiedadulkės man būtų pavojingos, arba erkės įkandimas jau būtų šakės, arba musės įkandimas, ir aš ten prarašiau imunitetą, nu, jo, galim prisifantazuoti, sakau, jeigu tai nebent. Tokio atveju. O šiaip tai nėra buvę. Pavargsti kartais. Taip, tada paisi. Tiesiog neįnėjai, pabūni namie ir taip ir. Nu, dabar kadangi daug darbo, tai tiesiog ir išeina fotografuoti tik savaitgalis arba naktį. Tai to važinėjimo, kad tik tu lauki. Vėl tas metas, kai buvo laikas kažkada prieš visus 5-6 metus, kai aš pukojas 4-5 dienas praleidau miške. Tai tada jau kartais ir atsibosta. Mes sakydavau, ne neškiai išplūnavo šitą reiką. Tai viena iš pagrindinių priežasčių, ta prasme, jeigu nori būti geras fotografas, turi turėti vieną žmoną, kur išleisti, nes jeigu neišleis, nu, tai... Norėtumėt, kad jūsų vaikai sektų tokį pavyzdžių kaip jūs? Ne, noriu, kad jie būtų geresni negu aš. Gal reikia būti kentrinktum kaip aš ir turbūt ir neseks gal visiškai, nes vis tiek reikia savo kelią susirasti. Sūnus iš principo kai kuriuose vietose jis jau netgi geresnis negu aš, jis liečia fotografiją, visokių pečiukų fotografavimą, pavyzdžiui, nes aš tingai tiesiog. Ir savo stilių jisai turi, tai va, tai jisai tą vietą, labas Mario. Jeigu jis tą vietą tam labiau judins ir domėsis, tai...
O kokią galite papasakoti įsimintiniausią akimirką, kai fotografavote tokius gyvūnus žvėrį? Buvo kažkokia minutė, kai atėjote jau prie... Ekstazės? Aha. Ar baimės? Ne, tu prasme, kai ekstazė, tai šiandien ekstazė buvo, visiškai ekstazė buvo visų pirma, kai aš pamačiau pirmą kartą kurkiančią Everly, baloj. Antra ekstazė buvo ryte 7 ryto, 6, kada pamačiau, kaip vežlys išlipo šalia manęs, pagaliau ir nusižiaugo. Tai... Ir va tokių daug smulkmenėlių būna, arba kai va prieina tupi ir prie tavęs prieina stumbras per kokius 2 metrus ir uosto tave, o tu apsimeti kelmą, kad čia tavęs nėra, tu nefotkini, aišku, mes jau per arti ir visiškai nėra jūs jausmas. Nu, arba kaip perelis tau tupi ant šiknos ir davė tą masažą. Irgi vieną iš ekstazijų rūšių, tai pasinau visom prasmėm ir malonu ir faina ir nu, ne kiekvienam. Turbūt yra šiknos erelis atsitūpęs. Nu, tikrai ne kiekvieno. Tai malonumas yra tai. Nu, nesakau, kad man patinka erelį ant šiknos, bet... Čia daug erelių yra visokių terminų. Bet... Bet jo. Nebuvai perėti prie kitos fotografijos ir ties tokį vestuvių fotografą, krikštynų fotografą. Turbūt į mėnesį po 2-3 laiškus parašo. Ar galėtumėt nufotkinti mano sunelį, arba tikrytę, ir krikštynas, arba vestuvės mūsų ir taip toliau. Vestuvų mažiau prašo. Bet visi, ką mane galėčiau, visą antrą nemokėčiau, visą antrą man taip nufotkinčiau, kad žmonės vien 2-3 dienas pamatė tos nuotraukos. Tai nes nu, kiekvienas sritis reikalauja žinių, daugybė žinių, pasiruošimo, supratimo ir taip toliau. Aš niekada nesakau, jeigu aš pasidomėčiau, taip metus. Porą metų gal 3 padirbčiau, paėčiau į visokius kursus, pas meistrus, pasižiūrėčiau, kaip jie daro, ką jie daro ir taip toliau, tai tada būtų galima, bet tai manęs netraukia visiškai. O jeigu kokiam prūdę paprašyti, padaryti pats pelkį kokį? Tai žmona, paprašo, tas žmona ir padarau. Na. Bet jinai viską sustato, nes jinai geriau žino, kaip žmonės fotografuoja, nors nefotografuoja visiškai. Jis tikrai daug geriau nusimano ir žino, kaip jinai turi atrodyti, ką reikia daryti, tai turi atrodyti. Viską atsistoja, arba, pavyzdžiui, savo draugę arba sesę pastato. Mano darbas yra paspausti mygtuką ir parinkti šviesą. Viskas, tai tiek aš galiu. Bet kaip atrodys veidas, kaip reikia pasukti, ką reikia pažiūrėti, kaip čia, kad nesimatytų toks raukšlės to plauko ir taip toliau. Kuri pusė geresnė. Taip yra faina dirbti su brėžiai, išmokit. Daug paprasčiau. Taip, 100 kartų. Koks yra įdomiausias gyvūnas, kurį užtaikėt kadrą? Nu, ką žinau, kai atklausė įdomiausias gyvūnas, tai man visą laiką pirmas į galvą šauna, tai lietūnas. Ta, kur aš per šitą mikroskopą pasižiūrėjau, suradau ir nufotkino ir nufilmavau. Mikroskopinis gyvis, kuris gyvena ant samanų lapelių vandenyje. Jis yra mažylis, iki pusės milimetro. Nu, didžiausiai ten būna milimetrų poros. Jis yra nesunaikinamas, tikrai to žodžio prasme. Mesk į reaktorių, išmesk į kosmosą, į absoliutų nulį įdėk, tai yra minus 273 laipsnių, iki 160 laipsnių pakaitink. Jisai gyvas išlik. Jo, tai tokie va padaryčiai visur aplinkų gyvena. Žuvės, pamančius medienus, vandenynį, dumblį. Tai jis toks fanas mėlūdžius, toks smūgus nukelius ir 4 kuitis. Tai yra 8 smūgučiais. Tai va, tai jeigu iš unikalių gyvių, bet jis ir pasaulio unikalus. Turbūt ko vienintelis, turbūt apie rankos mes įbūvęs ir išlikęs gyvas. O iš Lietuvos gyvio įspūdingiausias, gal man artimiausias, pasakysiu, kranklys. Protingiausias, sumaniausias, gražiausiai gyvenantis. Žmonės nežino, kad kankliai moka kaip upelis čiurlenti ir visi kitai pagaliukus tuksenti. Įrankiais naudoti, su žaislais žaisti. O ir šiaip, jau čia būtų atrodus lopti, kad jau mano kranklys. Tai ar ką?
jo, buvo geriausias augintinis, bet geriau neauginti. Nes tai laisvės paukštis, nieks nelaisvė, tai pas mane negaliu daryti. O koks būtumėt jūs gyvūnas? Kuro charakteris? Tinginys. Nepasakyčiau, bet tinginys. Ja, norėčiau būti lietuvis, aišku, bet... Ne, na... 2 valandas miegojant šiandien, tai tikrai tinginys. Jo. Koks aš galėčiau būti paukštis. Vat kai aš galvoju, koks aš galėčiau būti gyvūnas, iš karto pergalvoju visas strategijas gyvenimo, kiek aš norėčiau gyventi, ką aš galėčiau daryti. Tai iš visų gyvūnų aš vis tik tai norėčiau būti žmogumi. Aš nenorėčiau būti gyvūnų, kažkur kitą. Man įdomu truputėlį platesnis pasirinkimas, ne visai daug priklausomai nuo gamtos, kad vienintelis tavo gyvenimo tikslas būtų palikti kuo daugiau palikimo. Mm-hmm. Aš dar norėčiau kažką tai daugiau daryti. Aišku, jeigu aš šito nežinočiau, tai būtų kiti klausimai, bet kadangi aš jau žinau, aš kitaip galvoti nepagaliu. Yra šiaip labai daug fotografų Vilniuje, Lietuvoje, vienas iš kito geresnių. O kaip išsiskirti iš kitų? Kaip padaryti taip, kad tavo darbą žiūrėtų ne vienas ar ne 10 žmonių, bet kreiptų dėmesį? Parašyti prie darbo, vienas nesąmonės žiūrės visi. Jau, vienas iš būdų yra provokacija ir ką daro dauguma fotografų. Alesius, Alesius pavyzdžiui, ne? Ką jis daro rūpūdžiai? Atvarijos, aš jo, tai... Labas, visi. Tai... Jo, reikia turėti savo stilių, savo kelią, galbūt tas pačios fotografijos, nu, jeigu vien paimtum gamtos fotografiją, ne, tai nelabai jas skirsis pats stilius pačių vat, geriausių fotografų, kurie fotkina gamtą, žvėjus ir pipiros. Nu, tas lapiukas bus lapiukas pas vieną ir pas kitą. Kažkuo tai jie neįsiskirs. Mhm. Nu, jeigu geros sąlygos fotografijos, jeigu erdvė, fonas geras, šviesa gera, taip sakant, sėkmės dalykai yra. Aš jau moka, jau geriausiai vis tiek moka sukodruoti, moka parinkti kompoziciją ir taip toliau. Tai kuo skiriasi gal geriausi nuo pradedančių, kad geriausiai nepasitenkina niekada tuo, ką padaro. Niekada. Tai yra tai, ką padaro, visada gali padaryti geriau. Ir jeigu jie padaro, iš karto žiūri, jau tą pačią sekundę žiūri, kaip dar, o čia taip, tu iš karto galvoji, kaip reikėtų padaryti. Bet užmušiu dabar klausimą. Kom dar išsiskirti? Taip. Aš turbūt pradėjau išsiskirti, kai aš pradėjau nefotografuoti, o ir fotografuoti, ir rašyti. Po nuotraukos? Jo, nes anksčiau būdavo didžioji dauguma nuotraukų, net jau aš neradau, kad būtų kas nors rašytų. Būdavo parašyta lapė. Dar latiniškai vulpes, kaip o kam įdomu. Ir viskas. Ir ką. Bet visa esmė yra istorijoje, esmė, kaip iki to prieini kadro, kiek reikia tūkstančių valandų prasidėti ir taip toliau. Nes, prasme, kiekvienas kadras slepia krūvą istorijų. Tik žmonės ar nenori, ar nežino, ar dabar jau rašo, iš tikrųjų daug jau rašo. Ir iš tikrųjų tuo pritraukti žmonės. Vien rašymu tu gali pritraukti ir vien rašymu gali priversti žmogų žiūrėti tą nuotrauką. Ir aš provokacija, čia jau įdėti šitą dalyką. Ta prasme, pati fotografija gali būti ant tiek gerai iš pati iš savęs, kompozicija tobula, šviesa tobula, fonas tobulas, bet gamtoje tai yra labai retas dalykas. Namuose tai gali tą padaryti laisvai, su bet kuo. Nu, aišku, portretas dar priklausys nuo to, ką tu fotografuoji, bet vis tiek tu gali padaryti. Tai nuo tavęs daugiau priklauso, o gamtoje viskas priklauso nuo sėkmės. Tai jau ten to negali surežisuoti. Už tai gali papildomai pridėti. Pavyzdžiui, fotkinėjame, parašai briedis. Ir 80 komentarų bus. Ne. Gerai, kuo daugiau komentarų, tuo daugiau mačiau. Reikės provokuoti visą. Provokacija vienas iš tų būdų. O koks yra geriausias metas, kaip sėti į gamtą fotografuoti metų laikų? Nekenčiu vasaros. Jeigu būčiau pasaulio prezidentas, padaryčiau, kad temperatūra nekiltų daugiau 22 laipsnių šilumos. O žiemą nenukristų mažiau ir nepakiltų žiemą mažiau minus 10. Būtų nuo minus 10 iki minus 20. Vasarį iki 22. Būtų idealu.
Vasarą nėra ką reikia iš tikrųjų. Vasarą labai sunku, yra labai karšta, ir uodai, ir musės. Aišku, ten visokie drugeliai, tai čia yra gerai, bet nieko nesimato, sunku prieiti, pasislėpia visi. Vasme, galų galia nebe tokie gražūs, nebe tokie ryškus, jis išėjo, vaikus užsiauginė, visi nukarusiais peniais, aišku, pavargė. Nebreginės išvaizdos, tai va, nepatogeniški. Tai pavasaris vienas iš tų metų, kadangi daug visko yra apstu aplinkui, tu net nespėjai suktis. Vienu metu turi ir barsuką fotkinti, ir lapę, ir varlę, ir dar kažką. Tai. O šiaip tai labai patinka žiema. Man patinka ir minimalizmas iš fotografijos. Nenoriu, kad būtų daug visko. Kartais reikia, labiau mėgstu, kad nebūtų visko. Mėgstu vienas objektas išskirtas, tai va ta baltuma, vienas taškas, koks nors gyvūnas, tai va tai jo, tai man labai patinka. Jeigu aišku sniego, jeigu žiema yra vis nevėl, kaip užpernai, tai šiaip. Jeigu žiema kaip šiemet, irgi šiaip įsėdi Vilniui. Čia buvo didžiausias apgaulas. Prisimenu visada pirmą mūsų su žmona Bučinė. Tai tuo metu aš keturis paukščių rūšis girdėjau. Ir galvojau, kas čia per paukščiai. Žodžiu, atsipalaidavo. Tai čia, paskui išsiaiškinau visus santykius, kodėl čia toks ir blogas mane zylę vadinu, štai kad aš visur. Tai bet gamtoj iš va toksai, o čia kažkas prasidėjo, čia kas praėjo. Nu, gal neįsitempęs, bet neįsitempęs, ta prasme, streso prasme, bet įsitempęs, kad viskas nebuvo. Kaip išeina briedis į palaukę ir žiūriu, kad čia nėra koja pavojaus, taip aš išeinu, aš žiūriu, ar nėra briedžio, ar dar ką nors, ar taip toliau, taip toliau. Ir klausai, ak, einu prie varlių, girdžiu kanopą, dun, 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 jau, nu, tai girdžiu, ar jis nudėjo. Dar garsiai turiu. Kuom būtumėt, jeigu nebūtumėt fotografu, jeigu nesidomėtumėt tą sritimį? Spėjau, kad galimybė būtų buvus būti mokslininku kokios nors srities. Ir, jo. Ir kita vieta turbūt, kur galėjau būti, tai architektu. Nes biškai prie meno, prie dailės, aš ir studijau, lankiau dailės mokyklą, studijavau. Ir galvojau, kad labai moku piešti, tai jo. Irgi geriau nepiešiu. Tai, bet traukė mane tas sritis ir galvojau iš tikrųjų rimtai. Tarp, buvo, kai jūs stojo universitetą, aš galvojau tarp biologijos ir architektūros. Tai architektūrą nebūčiau įstojęs, bet vat, įstojo biologiją. Tai mokyklai turbūt gerai mokytis biologiją. Pirmumas galvojot? Buvau dubas mokyklai, kas liečia biologiją, nes mane nereikėjo mokytis. Aš išdurinėjau mokytoją, ta prasme, aš išmokau visus, mokėjau iš tikrųjų visus paukščių pavadinimus latiniškai, rusiškai, angliškai, lietuviškai. Jis ateidavo, pasakydavo, pasakyk koks nors paukštis, kaip latiniškai pasakydavo. Viskas, penki baliai. Taip. Valia. Ir manęs neklausinėdavo, man automatiškai rašydavo penketus. O aš nieko nesimokiau, ta prasme, nieko nežinojau. Ir paskui, kai įstojau į universitetą, man buvo tiek art reikėjo, tiek mokytis reikėjo, tiek sužinoti reikėjo. Taip. Tai čia buvo klaida iš tikrųjų, bet vis tiek ištaisiau aš ją. Tai jau ten jau paskui reikėjo atsigriebti. Bet jo, biologija pas mane buvo penketai, literatūra dvejetai, lietuvių kalba dvejetai, matematika penketai. Knygas dvi. Jo, tai išmokau paskui rašyti. Pamokyklas. Aš rašyti norėjau visada, bet mane buvo nusodinus mokytoja, kuri pasakė, kad tu nusirašinėjai nuo kitų knygų. Įsivaizduoji, parašai rašinį susikaupęs, nekenti tos literatūros, bet parašai rašinį ir tau parašo, kad tu nusirašėjai. Tai tada parodo vidurinį pirštą ir viskas, ir nebesimokai. Tai išmokau rašyti, neišmokau, aš dar nemokau rašyti, bet jau beveik. Jau manęs jau kokius du metus, manęs žmona yra vertėja ir jinai idealiai varto, ta prasme, moka visą tą lietuvių kalbą ir taip toliau. Tai man taisydavo visus mano klaidas, tai jau kokius du metus nebetaisu tų mano atrašinių. Dar straipsnius pažiūriu, visą laiką paprašau, kad pasižiūrėtų, o kur nors į LRT. O jeigu vat šiaip parašyti, tai jau sugebu kartais pats. Dar kas antrą žodį paklausiu, kaip čia rašyti, čia sunosnė, nesunosnė. Pavyzdžiui, trukdyti.
aš niekaip nesuprantu, kodėl reikia su K rašyti. Nu, kažkai nesąmonė. Tai VLKK pergalvo kitą taisyklės. Trukdyti turi būti su G. Jeigu būsiu prezidentas, ne tik klimatą pakeisim. Bet, bet ir gerai dėl uždėsim trukdyti. Nes, nu, tai va. Gerai, tai ilgai nelakysiu jūsų, nes akis raudonas, nu, tu. Jo. Kaip pas Boružiai. Kai, jo, tai dėl akių to raudonumo, tai va čia dar viena priežastis, kodėl aš negaliu ilgiau negu dvi paras nemiegoti, nes paskui su tom krūvinom akim vaikšto, visi bijo. Iš tikrųjų viskas ok, tik tai, nu, jas pailsėsiu vėl, jos bus baltos. Ką pabaigai palinkėtumėt pradedantiesiams fotografams? Dirbti. Daug, daug iš tikrųjų dirbti, fotografuoti, dirbti. Kai jau žinai, ką tu nori, ta prasme, studijuoti, ieškoti informacijos apie šitą dalyką, kaip tai padaryti ir dirbti, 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 dirbti. Vieną kadrą padaryti ir bėgti ir sakyti, o žiūrėkit, vieną kadrą padariau, bet iš tos pačios vietos išspausti kiek galima daugiau, kad paskui būtų galima lyginti, būtų galima žiūrėti ir taip toliau. Niekada, niekada nebūti patenkintų savo rezultatų. Nes didžiuoti per daug? Didžiuotis galim, biški. Tai. Jo, kai ko nors pasiekėt, bet, tai. Bet niekada nebūti patenkintų savo rezultatų, nes tai yra vienas iš tų variklių, kas tą varys. Nes kai jau būni patenkintas, tai tada, nu, tada fotoaparatą ant sienos kabinį. Kada pakabėsi savo fotoparatą? Never ever. Ne, nesakau never ever, nes sakiau, kad niekada nebešoksiu. Visą gyvenimą šoksiu ir galvoju, kad be šokių bus be šansų gyventi, bet vat, pasikeitė. Bet su fotografija vienas iš tų mano hobių daugybės, kuri yra buvę, kuris tvirčiausiai užsikabino ir vat, sėdė vis dar. Supratau. Ačiū labai, kad atvykot šiandien pas mane. Ačiū, buvo labai smagu. Po varlių fotkinimo. Labai gražiai gėda. Čia į dainavimo temą. Gėda. Nu, gėda jūs. Gėda. Jo. Lakštingalasgi. Balų. Gerai, supratau. Ačiū labai jums. Sėkmės. Ačiū labai.